Jau, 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 sveiki visi, su mumis čia Dark Voxel, šiandien žaidžiame Minecraftą vėl. Ir kas per lags? 5 FPS'ai. Ai, nu. Gerai, gerai. Įsirašiau tą... Tai faina, tai dabar bus biškį geriau. Kas čia, kas čia? Of. Natural textures remove the grid light by grid by repeating. Custom items off dynamic lights. Engrage padaram custom sky off. Great. Та рейки. Вот. Тарким. О. Че ира грейта, че ты кокибешка ира, да. Хочешь перенесла мне? Įsijungėm. Kas čia dabar? Gerai, šitą paliekam. Shaders. Ai, na gerai. Shaderį negalim naudoti. Gerai, gerai, gerai. Pasidarom ant tam. И бандам. Да фак, та спац. Ар 2 фп был посидарез ту. Ар 2 чонко лоудино 7 стек та спац. Давай грищу. Аж жил кур поликам. Да фак, то чунку кип нера, тип нера, я супранту. А постой, чунка, what the fuck? Ты ваш, постачишь, это такая хата. Ланя бэгэ, как матат. И... Капой потрупут. А, я бывал срачать побандить моды, с моды, и сказать, ирги не рад лабы дидели скирту, мото и турбуты сикель с моды, и уже с изерсейс. Третьой эпизод и сикель... Позже, если кай прийке... И сикель топти файна и форчу, не скажи, не еще я ман. Скажи, кто не даридовал. Речи, воля трода. Tai ką šiandien veikėme, neįsivaizduoju, ką šiandien reikia veikti. Ane, neįsivaizduoju, nes man Minecraft jau vaidžiau su draugėliu Minecraft'ą į... Žinokite, ir labai atsibodo dėl to, kad pasikėme jau enchantus, belinkai paupį, nukovėme Ender Dragoną, pirmiau negu vyderį. Tai buvo žiauriai lengva. Nes aš padariu visą darbą, kol draugėlis ėja iki endą, nes myrė. Tai turbūt šiandien darysiu daržą. Nėra, frame'ui nereikia. Na, kiek juos. Man atrodo, aš tris series Minecraft'ą įkelį, jeigu man neatsibos. Kėlis tą Minecraft video atsibos, tad jau nafik.
įsiūsis kokį žaidimą, bandys susitvarkytos freimus, nes freimų nul, tam sakyti. Aš nežinau, reiks pamėginti gal jis kitaip program filmui pažiūrėti, aga. Nuo ką man čia lags, gal nuo tavas filmavimo programos, o gal nuo... Taip kažkas mano kompui pasidarė, nes... Kažkas netoks Windows aš įsirašęs bus. Kažkaip nieks net nevyks tais Windowsais. Man taip atrodo, kad... Blogai Windowsas bus įsirašęs. Tai jo. Pasakys Bayer, man jau atsibūdo Minecraft, nežinau ką apie veikt. Tai jo, man atrodo čia jau paskutinės labai. Man jau pačiam atsibūdo tas Minecraft. Ei, teroristo. Террористы. Дэм, ты террорист. Хм. А, спрошу везу, бед... Я бы норишь, там, на крафта же есть. Мне если отсюда его каулат, я спрошу весу, кас есть Minecraft'o. Gal dar kelsi kažkada, bet dabar jau nei. Nesivaizduoju, kad apie ačiū veiktų. Kaip matot, aš dabar tiesiog lakstau aplinkų iš kinėjų, fudau teroristus į... Galvai, na ką čia tas lagnis, va, užkrovė šonkų, į man jau biškių FPS atsirado, bet tiek yra dar tokie lago spikliukai, kurie nežinau nuo ko. Pamėginti kažkokių kitų žaidimų, bet Minecraft'o ką žinės jau atsibūdo. Tai jis buvo aš iš Dark Voxel, tai atsiprašau už trumpą seriją. Nepamirškite laikinti, subscribe'inti. Labai padeda mūsų kanalui, taipogi apsilankykite ir paremkite per Patreon'ą pamėginkit. Nežinau, dar reikės jį patvarkyti kažką apie jums pasiūlyt už tai. Ir nepamirškite apsilankyti tarp žaidimų puslapio, kur galite rasti pigiau žaidimų ir komentarą. Ne komentaruose, o tavo prašymo. Tai jo. Susitiksime kitą pirmadienį ir... Čau!